Sveiki automoto fanai, šiandien pas mus apžvalgoj atsinaujinęs Peugeot 208 modelis ir čia nepaprastas Peugeot, tai yra Peugeot hybridinis, tai yra 1,2 variklis ir hybridinė mild hybrid sistema. Tai apie tai šiandien ir pakalbėsime. 1,2 variklis PureTech, gan įžymus, jau daugelis metų gaminamas ir buvo net metų variklis Europoje. Tai jis turi 130 arklio galio, bet šitoje versijoje hybridiniai jis yra bendroji sumoje yra 136 arklio galios. Bet ten labai gudriai padarė. Peugeot anksčiau turėjo Aisin pavarų dėžę. Ten Aisin 8 buvo, EIT, man rodos, vadinasi 8 ar 6, ten buvo versija. Dabar atsirado DCS, EDCS, dviejų Sanko buvo pavarų dėžė. Kodėl Peugeot tai pasielgė? Nes hybridiniai sistemoje Aisin pavarų dėžės jos kaip ir praranda tą patį sukimo momentą, besijungiant aukščiau ar žemiau. Ta prasme, jie negali greit perjungti pavarų. O šitoje versijoje Peugeot padarė taip, kad tu nejauti pavarų perjungimo. Aišku, jis neveikia kaip ECVT, vis vien čia yra tikros pavaros, šešios tikros pavaros. Ir pats variklis, sukimo momentas liko tas pats, 230 Nm, bet ta hybridinė sistema, jinai moka ne kaip paprastas mild hybridas, tik tai kažkiek pagreitėjimą ten pagerina, jį iš tikrųjų gali ir visiškai važiuoti elektrą, bet aišku labai trumpi atstumai, labai nedideli, jeigu ten nereikia daug jėgos, kažkur parkinge pajudėti, jinai tai moka. Ir kaip Peugeot sako, kažkur 15% sumažėjo kūro sąnaudos. Bet va šitą dalyką reikės patikrinti, nes aš pats anksčiau keletą metų vairavau Peugeot. Tai kūro sąnaudos, jeigu tas 1,2 variklio mieste, kažkur ten 8-7 litrai plus minus. Tai pažiūrėsim, kiek šitas variklis galės taupyti kūro. Kas man ypač patinka, aišku, dizainas tai yra skonio reikalas. Kažkam patinka senesnis modelis, kažkam naujesnis, bet kas gerai būtent šitai GT komplektacijai, kad dabar į šitą, galima sakyti, tokį startinį modelį Peugeot, jie pradėjo dėti matricinius LED žibintus. Čia yra matriciniai LED, net kaip 3 lešė eina, LEDiniai žibintai. Deja, naktį negalėsiu juos patikrinti, bet jie, kaip supratau, moka net iškirpti priešais važiuojantį auto ir jos neakinti. Tai šiaip tokioj klasėje, manau, čia, na, toks top lygis. Kurgi Peugeot paslėpė bateriją? Kaip matot, po kapoto baterijos nėra, bagažinė irgi standartinė, ten nėra baterijos. Ogi baterija šito mild hybrido yra čia, po sėdynė. Aišku, mes nieko neardysim, nerodysim, bet baterija yra čia. Ir pats elektrovariklis yra integruotas į pavarų dėžę. Šiaip labai gudriai padarė, įdomu kaip tai veiks, nes ten apie 26 arklio galių, jeigu neklystu, tas varikliukas elektrinis yra įmontuotas, kažkaip sujungtas ten su pavarų dėžė. Jeigu tai leis mums taupyti ir dar taupyti ne tik tai kūrą, bet ir tūrį automobilę, ne, išsaugoti, kad nebūtų ten pusė bagažinės vien baterija. Tai kodėlgi ne, išbandysim. Pats Peugeot dizainas tai nepasikeitė. Durų apdaila, biškai čia toksai kietas plastikas. Žinau, kad 2008 modelis GT komplektacija čia turi minkštą plastiką. Čia toksai kietesnis. Ergonomika gera. Atsinaujino pats vairas. Čia yra, kiek žinau, ODA, GT ženkliukas, naujas Peugeot logotipas. Sėdynės yra elektravaldomas. Labai kokybiškos, manau, vieni iš kokybiškiausių ir patogiausių sėdynių rinkoje. Jeigu dar esate nedidelio ūgio, tai ypač patiks. Čia yra pečiams palaikymas ir medžiagos labai kokybiškos. Pavarų dėžės svirtis dabar yra kaip mygtukas, galima net pavadinti. Tokios kaip svirties čia net ir nėra. Priekį, atgal, driving mode. Jau tapęs žymus Peugeot i-cockpitas, galima sureguliuoti vairą. Pagal išmerą šitą mašiną man tinka, galiu su ją važiuoti, aš 1,85 m, aišku, trupučiukai jinai man per maža, Manau, kad čia labiau skirta gal moteriai arba mažesniam ūgiui žmogui. Tai bus patogiau tada. Bet ar aš matau prietaisų skydelį, kaip sklinda legendos, kad ten nesimato, tai netiesa. Aš tikrai galiu matyti ir greitį, ir viskas. Bendrai prietaisų skydelės, jeigu mes žiūrim, tai jis atsinaujino. Dabar yra standartinė, čia ar 10, ar 12 colio, nu, reikės pažiūrėti. Ką mes čia matom? Yra navigacija. Čia atsinaujino skydelį. Žinau, kad dar mes čia turim. Tuoj pabandysiu parodyti jums. Va. Yra ir priekyje, ir gale kamera. 3D. Tokia. 360 laipsnių gal. Bet kas pasižymi šiaip Peugeot, anksčiau kamerų kokybė buvo tokia. Geriausiai vidutinė, galima tai pavadinti. Ar jos pakako? Taip, pakako, bet čia dabar jie padarė HD kamerą, matosi, kad kokybė, na, žymiai geresnė, žymiai geresnė. Šiaip salonas, interjeras neatsinaujino, galima net taip pasakyti. Jo, nauja multimedija, tas pats 3D ekranas, 3D ekrano tik tai grafiką atsinaujino, tai mes dabar galim matyti. Vat, pavyzdžiui. Energy, tai yra kaip naudojama hibridinė sistema. Kiek mes laiko praleidžiam važiuojant vieną elektrą, kiek su benzinu, kokios sąnaudos. O iš esmės ekranas liko tas pats. Ir stilius, ir nu, tai kokybės grafika ta pati. Čia irgi. Jokių atnaujinimų jau kaip ir nėra. Aš šiaip iš tikro, ar reikėjo labai naujinti vidų 208 Peugeot, nemanau. Jis buvo padarytas labai šiuolaikiškai, net turbūt biški į ateitį orientuojasi Peugeot, tai ir 2024 metų toks salonas atrodo tikrai gerai. Gale vietos tai ne per daugiausia, vos telpų iš tikro. Na, jis ir neskirtas gale važiuoti vyrams 1,85 m, vaikai, paaugliai, nu, arba žemesnio ūgio žmonės. O pati kokybė pragalvota neblogai. Kaip Alcantara, sėdynės patogios, pora USB jungčių, knygoms, laikraštukams, užrašų knygeliai, virš galvos. Nors ir mašina yra tikrai nedidelė, bet ar aš galiu tilpti? Pabandysim uždaryti duris. Taip, galėsiu kažkur netoli, jeigu mieste pavažiuoti, tai nėra problemų. Pavažiuojam. Na ir turbūt įdomiausias dalykas, ar šis Peugeot moka taupyti kūro. Tai vat nurisetinsiu, va, kad būtų nuliukai, ir pravažiuosim kažkiek, pažiūrėsim, kaipgi jis važiuoja ir kiek suvartos kūro. Ta hibridinė naujausia Peugeot Mile Hybrid sistema. Tokia pusiau mild net hybrid. Dėl važiavimo, tai kom pasižymė Peugeot? Labai lengvas vairas, manau, ypač moterims patiks. Tikrai labai, vat su viena ranka aš dabar manevruoju. Turbūt vienas iš lengviausių vairų, bet jis ir gan tikslus, toks gerai subalansuotas. Šiaip Peugeot pasižymė tokiu vairo balansavimu ir čia ta savybė išliko. Dėl pačios sėdėsinos, matomumo, na, matau gerai, čia turbūt nėra net ką komentuoti. Dėl labiau gal įdomi sėdėsina mano, 1,85 m, ar man patogu. Atstumiau sėdinę atgal, sėdžiu, matau skydelį puikiai, laikyti vairą man patogu, nes aš galiu ir iš už apačios, čia ir iš viršaus, tokias įdomias sportinės vairo formos. Reikės dar išvažiuoti į greitkelį, pažiūrėti, kaip greitkeliais įsibėgėja šitas automobiliukas ir kaip veikia pavarų dėžė. Labai greitai perjungia bėgius. Palyginus su senesniu Aisinu, tikrai nesijaučia net perjungimo. Tai toks biški hibridinės sistemos garsas yra. Šiaip net, nors rinkoje tai pozicionuojasi kaip mild hybridas, bet pagal jausmus, vat kaip jisai važiuoja, jis toksai labiau gal nestandartinis mild hybridas, kur atkiam 8 voltų baterija ir panašiai, jis labiau kažkoks toksai kaip pusiau mild, pusiau hybridinė sistema. Čia įdėta. Va, mes pajudam iš vietos vien važiuojant elektrą. Standartiniai, paprastesni mild hybridai taip nemoka. O šitą hybridinę sistemą moka taip daryti. Va, dabar įsijungia jau variklis. Ir mes matom iš prietaisų skydelio, kai mėlyna spalva to greičio, va, pavyzdžiui, žiūrėkit, mėlyna, ne? Tai reiškia, mes važiuojam vien elektrą. Ar nuo kalniuko, arba kažkur, kai nereikia daug jėgos, jinai persijungia visiškai važiuojant ant elektros. Atleidžiam akceleracijos pedalą ir jinai stabdo kažkiek pati. Nu, kaip ir hibridinė sistema. Jeigu paspausim, va, dabar įsijungi jau 1,2 PureTech varikliukas. Pabandysime jungti dar sportinį režimą. Va, čia galime persijungti, sport. Tai turbūt maksimalę galę mums atiduos ir elektrą, ir PureTech variklis. Jo, trauka gera. 230 Nm mieste pakaks. Važiuojant 90. Tai pabandysim įsibėgėti iki 90. Perjungsim į normalų režimą. Šiaip, jeigu norit taupyti kūrą, tai yra net eko režimas. Va, jungiam eko, tai jisai dar labiau taupys kūrą. Dėl garso izoliacijos. Šiaip, manau, kaip tokiai klasėje jinai gera. Iš langų kažkiek tai girdisi automobiliai. Žinau, kad anksčiau buvo galima įdėti Focal audio sistemą, bet čia jos neradau, reikės pasitikslinti, tai jeigu norėsit. Žinau, kad Focal darė dar papildomą kaip opciją laminuotus langus. Tai garso izoliacija dar gerėja. Bet turbūt visiems įdomu taupimas. Kiekgi tas automobilis, hibridinis, moka taupyti. Aišku, manau, greitkelį taupimo labai nepajusim, nes jeigu važiuojant ant 100 arba ten 90, tai aišku, jis vien ant elektros mild hybridinė sistema nevažiuos. O mieste, kamščiuose, iš ryto, kai važiuojam į darbą, tai aišku, ta hybridinė sistema veiks labai gerai. Ne, tikrai taupys. Taip. Bet pažiūrėsim, atvažiuosim, pravažiuosim kažkiek, patikrinsim, kiekgi suvartoja. Na va, pasibaigė mūsų bandomais važiavimas, kiekgi suvartoja kūro. Pravažiavam 6 km, kažkiek greitkelių, kažkiek su sportiniu režimu, vidutinis greitis buvo 3, 6, 5 ir 8 litro. Manau, mieste bus galima dar labiau pataupyti, jeigu bus kamščiai, jeigu mažiau greitkelio, centras, na, visai neblogai. Kam patarčiau šitą automobilį po bandymų, kokie mano įspūdžiai? Aš manau, jis tiks tam žmogui, kuris labai vertina stilių, nes nauji Peugeot turi jau tokį ryškų stilių, spalvą, ta visa i-cockpit sistema. Tai manau, žmogus, kuris pirma, ką vertina, tai yra stilius, išskirtinumas. Tokie dalykai kaip praktiškumas, ten, kad lengvai pavalyti ir panašiai. Čia ne apie Peugeot. Peugeot tai yra stilius. Jeigu jūs toks žmogus, kuris sakot, va, čia aš, kad visi jūs pastebėtų, na, tada galima rinktis Peugeot. Šiaip ir reikia rinktis Peugeot.